Arminas Urbutis, 8. Donatas Sabeckis, Laurinui Biručiui pritrūksta dabar sėkmės. Taip pat aikštėje 22 numeris Ignas Vaitkus, Hernandezas. Kašyrovas padeda savo komandos draugui, Gediminas Navickas. Šiemet kol kas tada statistika nėra per daug įspūdinga. Gediminas Navickas išmesti kamuolį krepšį pats nepataiko. Bet tas tandemas, aišku, Birukis su Sabeckiu tikrai labai solidžiai veikia tiek tikrai Rino Biručia šiam atakuojant iš vidutinio nuotolio. Hernandezas į krašto komandos draugų ir Gediminas Navickas, kuris dabar atliko perdavimą. Hernandezas. Atmetamas kamuolys Žalaliui, 3 taškai su pražanga būtent baudos aikštelėje. Mažina komandos atsilikimą iki 2, bet Hernandezas labai greitai. Hernandezas pradeda savo komandos taką po minutės per traukėlės, jie į laiko buvo likę labai minimaliai. Hernandezas tokie 2 Šiaulių komandos puolimo lyderiai. Randa dabar komandos draugą puikiai. Hernandezas buvo žaidėjai pernai gynė nacionalinės krepšinio lygos čempionės. Alejandro Hernandezas. Šis žaidėjas pradėjo trečiąjį kėlinį. Petrilevičius veržėsi iki galo ir daugiau patirties, bet tas pats Kašyrovas ar Žalailis taip pat pranašumą turi Žalgiris po 2 kėlinių, 52-43. Petrilevičius yra vienas iš svarbiausių dalykų, kodėl alytiškiai dabar turi būtent 11 taškų persvarą. Pamažu sugebėjo atsigauti Donatas Sabeckis po labai niūrios rungtynių pradžios, dabar jau ir 9 taškus. Savo sąskaitoje turi Sabeckis, šiam žaidėjui, kuris tolimus metimus šiandieną meta gerų procentų. Navickas. Aukšto Dzūkijos penketuką. Sušinskas. Tolimos distancijos 24-12 įmetė Alytaus Dzūkija. Perdavimas į kraštą, taškų vidurkį, bet komanda tiesiog nesusitvarko gynyboje. Petrilevičius labai lengvai jam leidžia. Sigue el perfil de la Liga LKL en Instagram.